esi problema. Aš vis laik stengiuosi geras būti. Moteris atskleis didžiausią savo paslaptį. Smurtavo prieš mane. Jums reikalinga jinai kaip kriaušė. Tai tas ne taip. Jai reikia priimti svarbų sprendimą. Ar toliau su juo gyventi? Jinai tiki tuo, ką jūs kalbate ir gyvena viltyje ir laukime. Rytoj 4:30 per TV3.